jurene, ipocalnia jureio, o maja obelene, priamu talo jureio, o maja obelene, priamu talo jureio, ir paprašė ją. Da dovanoti ilgas mano kelias reiks toli vingiuoti. Jei dabar yra po vandeniu, ir jeigu čia jie būtų turėję, sakykim, rankeną va čia ir visi kilstelėję šitą skydą, tada visas vanduo, tada būtų dabar įpilasi per viršų, tada būtų pradėjęs eiti per apačią ir visas tvenkinys būtų išbėgęs. Kokia grėsmė miestui? Jeigu vagis būtų pakėlę, turėję pakėlimo rankeną mechanizmą, ir jeigu būtų pakėlę sklendęs abi vandens ištekėjimo, būtų kilusi grėsmė apsemti Ukmergės kareivinių gatvės, Pakalnės gatvės ir Paupio gatvės ir gyventojams būtų iškilusi grėsmė apsemti namus, gyvenamus, sodybas, žemę. Turbūt vanduo būtų kilstelėjęs Šventojo apie 3-4 metrus, kadangi didelis kiekis vandens tvenkinyje yra sulaikytas.